Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Naujos kartos televizija GO3 pradeda dar vieną transliaciją iš Betsafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynių. Pasvalio pieno žvaigždžių arena mūsų ekranuose. Ir čia netrukus žais kaimynai, galima sakyti, tai Kolevičius pataikė ir išvedė savo komandą į priekį. Grąžinamas kamuolys atgal, šiek tiek per stipriai gal Peperis. Kamuolys prarando ir dėjimas iš viršaus Aizėja Arbūdas. Dzūkija tai susimetė 2 taškus iš 3. Arbūdas dabar jo reidas ir toliau kol kas nesulaikomas šis. 5 minutės prabėgo šiame ketvirtyje. Arbūdo metimas iš toli ir taiklus Aizėja Arbūdas. 3 taškai smeigia. Trys perdavimus atlieka po 5. Rikiuojasi pagal šią statistiką ketvirtas. Taiklus metimas iš toli. Pabaigos rizikingas perdavimas. Lėvičius skrenda perimto kamuolio, nepavyksta perimti ir čia leidimas. Sekundų puolime. Ir Balskas kairė ranką krepšį. Martynas Varnas šiose rungtynėse, kurias pristato Volvo Engelman nealkoholinis. Greita ataka ir dėjimas iš viršaus. Vėl žaidžia tikrai geras rungtynės Žygimantas Skučas. Pažanga prieš Elmorą ir dabar jau matome tikrą Džoną. Dar aukštesnio lygio žaidėjas. Ir perdavimas traukti nepavyksta. Užsikite gynyboje pieno žvaigždės. Elmoras bando tuo pasinaudoti, žaisti prieš Petrilevičių ir pataiko Džonas Sedaitis. Skučas prisiima kamuolį. Skučas labai gerai su Petrilevičiu šiandien kovoja. Suoti savo komandos atakas. Sedaitis skutimas iš toli ir pataiko. Irgi žaidėjas negavo, reikia grįžti į gynybą, dabar jau bėgas pradėtas Šiauliai gynyboje ir namete manija, sakyčiau, tai padarė 2 daugiau, tai yra 8 sykius, gal Peperio metimas iš kampo ir dar vienas 3 taškis. Skelgi Ukrainoje demonstravo neblogą statistiką, kaip ir kūdytis Latvijoje, tai bus. Ir vėl gražina savo komandų minus 2. Mantas Litvinas dar beje yra tas atsarginių žaidėjų suolo, čia bes pradėse krauna kamuolį iš viršaus. Bet bent jau 3 kėlinius visai neblogai. Pasvaliečiai per pirmą pradaugo 30 taškų, bet po to 14 per antrą pasiekė tokie žaidėjai kaip Milas Bartonas. Tokį pasiekimą NBA žaidėjus krepšininkas, solidus nagesnis žaidėjas. O laiko dar yra ir 15 per 5 minutės tikrai yra įmanoma. Koks dėjimas iš viršaus. Greitas Šiaulių atsakymas. Sabeckis labai gerai pamato Elmorą kampe ir 3 taškai krepšyje. Jonas Elmoras 108 taškus pelnė Pasvalio pieno žvaigždės. Oh!